Sveiki, bičiuliai. Na, šiandien, kaip ir žadėjau, klausimų atsakymų vakarėlis, toks lengvas, sakyčiau. Kai čia mano šiugelių rata. Va. Kepliukas. Va, dabar kur kas geriau. Gerai, pažiūrim, pavyzdžiui, kokių klausimėlių uždavėt iš mano paskutinio vlogo, nes mačiau, klausimai krito, tai net nesakyčiau specialiai, kad būtų įdomiau man pačiam. Damn, 119 komentarų. Gerai, pirmas klausimas, kurį jau man uždavė ne vieną kartą. Ai, klausė Aurimai, kada pasigabinsi kaukolę. Čia kalba eina apie šitą kaukolę. Turiu pripažinti, kad turbūt po čilės. Sorry, šaika, dabar užsivertęs, tai darbeliais. Neturėsiu laiko daug prie jos dabar darbuotis, bet po čilės pakabinsi. Ačiū už klausimą. Čia įdomus visų jūsų pavadinimai. Lukas klausė, kai skrisi, nutrauksi savo vlogų odisėją ar orę įkelsi. Orę turbūt nepavyks įkelti vlogelių, bet oro uoste manau, kad pavyks. Turėsiu truputį laiko susimontuoti kažkokią medžiagą ir gal pasigausiu kažkur Wi-Fi. Tai bus. Jei blogiausia atveju kažką sušedulinsiu. Tai kol dar atskrisiu į Čilę, tai viskas bus daily. Lukelis 15 klausė, ar darysiu susitikimą su fanais, kai grįšiu iš Čilės, jeigu grįšiu. Jo, šiaip labai norėčiau. Grįšiu gegužės 12 dieną. Tai jau bus link vasaros, žiūrėsim kaip karantino, kokie apribojimai, bet jeigu tik tais bus tinkamos sąlygos ir labai stipriai nepribota, tai tikrai pabandysim padaryti sutikimą gal Kauno rotušės aikštėj, nežinau net. Nu bet čia dar toli. Pijūnas klausė, čia kalba apie komplikuotumą kelionės, pasiruošimą ir finalę klausė, kaip atrodo Aurimai, būnant Čilėje, kokių gali kilti Max iššūkių. Ačiū už komentarą. Max iššūkių Čilėje. Na tai, jeigu sveikatą atmetam, jeigu viskas gerai su sveikata, tai manau, bus vėl tie patys iššūkiai. Tai internetas. Internetas, blogų kelimas, susisiekimas. Su transportu gal nebus kažkokių iššūkių. Nebent ten kažkur užkals variklį, kažkas atsitiks su automobiliu, tai tada gali būti iššūkis. Bet šiaip tai jis turbūt, kad, aišku, ugnikalnių kopimas pats iš savęs bus sunkus daugumoje atveju, bet nu, čia aš net neskaitau kaip iššūkio, tiesiog man iššūkis bus įkelt vlogą turbūt, nes interneto greitis gali būti mažas, gali interneto iš jūsų nebūti. Nu, tokie mano vlogeriški dalykai, kur daugumai net neaktualu. Modestas Kriukelis klausė, gal pažiopinu, bet ar įsidėjai atsarginių telefonų dėl viso ko? Ne, neįsidėjau, žinokit, jau va, antrį metą naudoju savo iPhone XS Max'ą. Nežinau, man jis gerai pasiteisina, didelis ekranas, nelagina, su dronu gerai patogu skraidyti, nes daug ką matai. Baterija, taip sau jau biški senka, visgi efficiency baterijos yra 88%, bet kažką kitą keis net nelabai tiesą sakant ir norisi. O kad kitą atsarginį telefoną paimti, šiaip net nelabai ką turi rimti atsarginį. Algirdas VV labai liūdno klausimo klausė, o tai jei COVID testas bus teigiamas, kaip tada? Mano draudimas dengia, tu prasme, prarastą biletą, tai kaip ir turėčiau susigražinti pinigus už biletą, tada prasikarantinuoju, tarkim, prasikarantinuoju, ten praeina, nežinau kiek ten, kiek dabar, 14 dienų ar 10 dienų čia Lietuvoje, ir tada vėl perku biletus ir skrendu. Tai šitie dalykai, žinoma, reikėtų atšaukti ir automobilio nuomą, persikelti, kas yra dar realu, manau, jo, realu atsišaukti, tai, nu, va, tokie būtų, būtų biški techninių nukrypimų, būtų toksai iššūkėlis mini, toks prieš kelionę, ne, tikrai nesmagus, tikiuosi nebus, viskas bus gerai. Tai, Algirdai, ačiū už klausimą. Aidan States klausė, o Brazilijoje kartais ne portugalų kalba šneka? Taip, Brazilijoje daugiausiai portugalų kalba šneka, bet mano Brazilijoje viešnagė bus tik tiek, kad aš atskrisiu į Porto Montą,
ten persėdimas ir skrendu į Čilę. Tai Brazilijoje net nepavyks išeiti iš oro uosto. Tai neskaitysiu, kad buvau net realiai toje šalyje. Nu, aš savo neskaitysiu, kad buvau toje šalyje. Tai bet Čilėje beveik visi šneka ispaniškai, aišku, turi savo akcentą. Tai va dabar reikės dar atsisiųsti į telefoną translatorių offline'inį ispanų kalbą. Viską prasitestuoti, ar viskas veikia ir ready to go. I think so. Ernestas Oku rašo, labiau klausia, neklausia, labiau rašo negu klausia. Tai čia tiesiog turėjau tokį komentarą šaut. Jisai parašė, liūdna žiūrėti Patreonus, kai tiek mažai, o nulinio kontento, kabutėse fake travel agency, kabutės užsidaro, turi 2K per mėnesį. Baisu su tais lietuviais, smailas. Ernestai, aš manau visiškai adekvatu tiek, kiek aš turiu žmonių savo Patreone. Ir aš labai noriu jums padėkoti, kurie esat mano Patreone, nes aš nekeliu turinio realiai savo Patreono. Tai čia na, jis tiesiog kaip iš, nežinau, žmonės, kurie nori prisidėti, jie prisideda, bet jie gal labiau prisideda už tai, ką pamato mano YouTube kanale ir atsidėkoja per Patreoną. Nes į patį Patreoną kaip platformą aš nelabai turiu laiko keltinais turinio. Kaip pavyzdžiui daro Skirmantas Malinauskas, jisai duoda subalsuot Patreono žmonėm, atsirenka kažkokia dalis Patreono medžiaga skiriama ten, dalis YouTube'ai. Ir čia labai protingas dalykas, taps nelabai sveikintina. Bet tiesiog aš labiau gal žiūriu į savo YouTube'ą, kaip nežinau, į savo vaiką. Ir kurį maitinu kiekvieną dieną turiniu ir aš nelabai noriu dalinti. Nenoriu kažkokio savo turinio perkelti į kitą platformą. Man tas nelabai patinka skaidymas. Žinoma, jeigu kalbant apie iš finansinės pusės, taip, tokiu būdu aš tikrai daugiau galėčiau prisitraukti Patreon, nes jau tenais kurčiau turinį, jau toksai būtų tik tais Patreono nariams, nebe YouTube'ui. Tai irgi, manau, atsirastų ta auditorija, kurie norėtų pamatyti tą turinį ir taptų mano Patreonais. Tai iš tos pusės tikrai finansiškai man būtų naudingiau. Bet aš kažkaip man smagu turėti visą savo apskritai, visą biblioteką, turėti savo YouTube kanale, o kelti tą patį YouTube ir Patreoną nelabai matau prasmės. Tai tiesiog taip ir yra, kad mano Patreonas toksai gaunasi, kad šiaip ir Demiko anksčiau taip darė, gal dabar nežinau kaip daro, bet anksčiau Demiko irgi nekeldavo nieko į Patreoną, tiesiog kas nori tas prisideda. Nu čia labai įvairiai nuo kūrėjo priklauso, kaip jisai nori iš savo visos medijos išspausti gal maksimumą, kaip jam yra gal patogiau, kaip finansiškai naudingiau. Aš tiesiog žiūriu taip, kad man malonu ir smagu turėti savo visą turinį tik tais YouTube'i. Bet kokiu atveju ačiū Jums mano Patreonai, kad prisidedat ir kad žinot, kad toksai dalykas pas mane yra. Tai va, čia buvo tokie vieni aiškesnių klausimų iš to viso listo. Kiti čia daug kas kalbėjo apie montavimo programas, apie ką aš tuo metu ir šnekėjau. Ir dabar turiu žinių dėl savo būsto Čilėje. Einam, parodysiu. Tai va, atsimenat, vakar rodžiau šitą būstą, loftelį tokį. Tada šitą namuką ir šitą namuką. Tai visgi nusprendžiau imti būtent šitą, nes čia jis rašo, Renaldas man patransleitino dar iš ispanų, aišku, čia yra Google Translate. Rašo, kad čia galima net žirgų išsinuomoti, yra atviras, kaip matosi, kiemas. Nu, ta prasme, kur kas malonesnės karantinavimosi sąlygos man būtų. Tai imsiu šitą turbūt, šiandien pabandysiu arba padaryti pavedimą, arba gal tiesiog rezervuoti, susisiekti su ta moterim. Gal čia yra toksai vienas minusas, kad jinai šiaip šneka tik tais deutsch ir spanish, tai espanjolo. Tai anglų kalba gali būti gal sudėtinga man su ja susišnekėti, bet gal labai daug ir nereikės su ja bendrauti, ta namų šeimininkė. Ir kas faina, kad čia yra pusryčiai. Ir yra parkingas nemokamas, tai galėsiu automobilį apsiklijuoti, sau ramiai apsitvarkyti, pasižiūrėti. Ir yra Wi-Fi-jus. Tai iš dalies tai, ko man reikia. Kaina, manau, labai adekvati. Tai imsiu
šitą būstą. Beje, kalbant apie arklius, čia nais persirenginėjai kambarį ir brolis iš nugaro sako, kas tau čia nais? Pasižiūriu, mėlynė, pakinkliuose. Tai įsivaizduokit. Ta prasme, kai man arklys įspyrė į keturgalvį, tai čia dar guzas jisai yra, čia mėlynė iššoko, čia mėlynė iššoko, čia labai skaudėjo. Tada tas visas skausmas kažkaip ėjo link kelienio. Čia mėlynės dingo ir galvojau, blemaškai, ko man dar čia taip skauda, nei kelienis, nei po kelienio. Ir paskui pasirodo, ten buvo didžiulė mėlynė. Tai vadinasi, kažkaip ant tiek buvo stiprus sumušimas, kad kraujas iš keturgalvio, kuris ir sugėrė pagrindinį smūgį arklio, kai spyrė, nuėjo tas kraujas į dvigalvį, žodžiu, persigėrė visas tiek keturgalvis, tiek dvigalvis krauju. Bet, nu, ta irgi, tikiuosi, mėlynį įsivaikščios, šiaip iš tiesų reikėtų dabar iki kelionės kiekvieną dieną į karštą vonę eiti, kad, nu, ta kraujotaka vis labiau aktyvinti. Toliau tepu arklio tepalu, tai tas gerai šaldo, padeda, bet, nu, blembački, kas galėjo pagalvoti. Tai jeigu būtų prieš pat kelionę įspyrę, tai būtų ne piragai, būtų turbūt kelionė nuplaukusi, arba būčiau dors nenuskridęs ir ten karantinė pragulėjęs gydėsis ir tai būčiau medinis išėjęs iš karantino. Dabar jau neblogai vaikšto, tors ne normaliai vaikšto, bet toksai dar yra tas skausmas iš pakinklių. Nu žodžiu, su arkliais reikia atsargiai. Jo, ir dabar paskutiniai darbai, tai ką reikia, tai atspausdinti visus logotipus ant automobilio, tai visi bus lipdukai, ne magnetai, nors magnetai gal būtų patogiau klijuoti ir paskui po kelionės nuimti paprastai, bet magnetai sveria, magnetai nemažai sveria, o ten tikrai bus logotipų 7 ant vieno, 7. Ten 5 ant vienos pusės, 5 ant kitos 10, 2 gale 12, 2 prieki, kažkas apie 14 logotipų. Nu, žinot, automobilį ten masteliai truputį didesni, ne ant kepuraitės ar marškinėlių. Ir tos visus lipdukus susisuksiu su savim, gabensios. Tai žodžiu, magnetas turbūt būtų jau truputį per sunku skraidintis lėktuvų. Grausdiško. Tai va, šiandien susitiksiu su draugu, padėsis man tenais dar pabaigti maketavimo darbus, mašinų susitiksim, nes kitaip neįmanoma, ir tada jisai atspausdins. Tai toks trumpas video, gal netrumpas, čia nežinau kiek gausės minučių, ačiū už klausimus, ir susimatysime rytoj, tikiuosi pūga baigsis. Čiau šaikam.